Sveiki atvykę į Davinės bičiuliadienį. Kiekvienais metais Davinės visame pasaulyje organizuoja aktyvacijos dieną, kurios metu visi darbuotojai skirtingose šalyse, atstovaujantis Davinės prekinį ženklą, sustoja tam, kad darytų prasmingus darbus. Sukūrėm labai gražių projektų kartu su mūsų bendruomenė. Vienas iš jų augino medžius. Šiais metais naujas projektas Davinės fermoje. Bičių pieva, auginsime bites. O dabar susipažinkite su mūsų bičiuliais. Ūkininkas ieško prasmės. Sveiki, aš esu Austėja, Modo2 Saldu įkūrėja. Sveiki, aš esu Davinės ferma bičiulis Paulius Chockevičius. Aš esu Kristupas Šilinskas, esu čia jau ne pirmą kartą, padedu savo tėčiui, seneliui. Labai džiaugiuosi, kad šiandien galiu papuošti jų gražų stalą, jų tokį pasibuvimą, bičiuliadienį ir kartu būti su jais kaip ir jų bičiulė. Šiandien ką darėm, tai ruošiam žemės sodinimui va čia. Ir atvežėm dar 2 avilius. Jie talpina 160 000 bičių ir jos darys nuostabią biologinę įvairovę šioje aplinkoje. Nuo pat ryto susirinkęs kolektyvas aptarė ne tik tai svarbią bioįvairovės temą, tačiau prisiminė ir Davinės Lietuva komandos vertybės. Ir mokomės būti bitininkais. Nors visiškai nesenai prisijungiau prie Davinės Lietuva komandos, tačiau neapsakomai didžiuojuosi, kad esu šios komandos dalis. Todėl visus kviečiu į Davinės fermą paragauti mūsų susukto medaus. Tuk-duk, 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 tuk-duk.